Sveiki sugrįžę į šitą žudimąsi žaidimą. Aš Ragana. Blogoj komandai, man reikia tiesiog padėti žudikui laimėti. Aš liktais turiu kažkam neleisti panaudoti savo galios. Pavyzdžiui, jeigu kažkas iš tų žmonių yra medikas ir nori išgelbėti kažkokį žmogų, aš turiu neleisti jam išgelbėti žmogaus. Tik tai aš negaliu žinot, kuris yra medikas ir taip toliau. Aš turiu atspėti, aš turiu pasinaudoti savo ekstrasensą galiom. Išburt kažką. Aš sakau, kad... Nu ir nespėjau nieko padaryti. Jeigu dabar Čerlis bus numyręs. Čerli, nesupratau? Aš nieko nepadariau. Aš nieko visiškai nepadariau, bet tik pabandykit mane nužudyti. Gerai, Kimlio numirė. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui, tegul visi išmiršta dabar. Gerai, aš sakau, kad žudikas yra 100% Hanin. Arba šitas visas trys. Kas jas tokias iš viso, aš nesuprantu. Jos trys kažkokias įtartinas. Arba čia ta viena kieta moteris ir tada visos jas bando ją tiesiog nukopijuoti. Bando prisidėti prie kietumo, bet jums nepais. O žiūrėk, dar ir ketvirta atėjo. Ką jūs čia bandot įrodyti iš viso? Va šitas rimtas vyrukas. Va šitas aš nenoriu, kad išeitų. Arielė, žiūrėk, mes Arielę pražūdėm. Gerai, jinai irgi buvo viena iš tų, kuri žūdė žmonės. Sakykim, Adana, na? Jinai gali būti gerai komandai. Ji gali būti bet kas iš... Bet kas jinai gali būti. Jinai gali būti žmogus, kuris gali išgelbėti kitus. Aš negaliu leisti, kad kažką išgelbėtų. Kodėl jie negali tiesiog išsiduoti? Tiesiog parašykit savo galę. O, žiūrėkit, Zaras nebėra, nu labai super. Kas dar numirė? Dar kažkas tikrai turėjo dar numirti. Aš manau, kad kažkuri iš jų. Arba šitas vyrukas. Aš nežinau, jis dar nei žodžio neištarė. Aš nežinau, kas jis toks. Aš nenoriu net prie jo būti. Ei, kodėl mes vien tik šitam kambarį? Čia yra tiek daug kambarių, man atrodo, mes čia bet kur galim pasivaikščiat. Mes būtent vidury stovim ir viskas. Tai Adana. Aš iš ją balsavau. Ir iš tikrųjų gali būti, aš nežinau. Aš noriu pasivaikščioti dabar. Man labai įdomu, kas čia per vietas ir kodėl mes tik tam vienam kambarį visi sustoja. Gerai, mes čia blogą žmogų bandome išmest. Gerai, atsiprašau, tas žmogus turi keliauti, tas rimtas. Adana mes pašalinam. Ne, ir vis tiek neįbuvo žudikė. Nu, viskas aišku, viskas aišku. Tai bus arba Hanin, arba šitas. Aš net nebandysiu ištarti jo vardą. Na, jeigu šviesas jungtis atgal, išsiaiškinkim, kas numirė. Ai, Tamija. Aš jas net nemačiau dar. Gerai, žodžiu, mes visi čianai, beveik visi žaidėjai, mes vienai vietai. Ir nei viena iš šitų trijų dar nemirė. Aš 100% sakau, dar vienas numirė. Gerai, žodžiu, čianai geri žaidėjai, tikriausiai aš blogoj komandai, tai man net nerūpti tie geri žaidėjai. Kažkurį iš šitų trijų, aš iškart sakau jum, aš bloga, prašau. Čelis žudikas? Ne, aš ragana. Atskirk. Tik pabandyk, tai idiote. Jinai pati pasakė, kad jinai blogoj komandai ir dabar bando mane išmest. O tos dar dvi irgi balsuos už mane, jūs pamatysit, nes jis visas trys. Duok man balsuoti, aš ją noriu išmesti šianai, tegul jinai varo iš čia. Nu kągi, vyručiai, ačiū, kad buvot su manim, prašau, ne. Eik, tu jokauji, tiek laiko šianai išbuvęs. Tiek laiko, eik, tu ne... Viskas baigta. Ne, na, aš žinau, aš taip ir galvoju, kad taip ir užsibaigs viskas. Aš noriu pamatyti, kai viskas užsibaigs. Lyga tik tai trys žmonės. Hanin, čia jinai, aš visą laiką galvoju, kad jinai tikrai nelabas, net nebandyk. Jį ką tik išmetė, lyga tik jas dvi, aš jums sakau, viskas. Eik tu savo, viskas. Atsiprašau, jinai rašo. Kai gerai, kas laimėjo, kas buvo žudikas. Aš taip ir galvoju visą laiką. Tu tyčias, jinai idiotė. Dar čia tik pirmas raundas mano buvo šias dienas. Ką aš dar turėsiu patirti toliau? Gerai, aš noriu pakartoti, čia tikriausiai su tais pačiais žmonėm vėl būsim. Jeigu jos trys vėl šoks. Gerai, rodykit, ką turim, nagi, kažką gerą. Aš, gerai, viskas aišku, niekas. Aleksas, aš tikrai Aleksas, gerai. Man reikia tiesiog stengtis išgyventi ir viskas bus gerai. Reik pašalinti kitą komandą. Aš taip norėčiau, kad žudikas tiesiog nelaimėtų pabaigoje. Aš noriu stengtis jį pašalinti kuo greičiau. Bet mūsų pasąmonė mus visada apgauna. Aš nežinau, mes visada paliekam žudiką paskutinį. Ir jis kiekvieną kartą ir laimėti. Kur iš viso yra trejus? Kur mano mėgstamiausias veikėjas? Gerai, mirė Viola, viskas aišku, gerai, ne aš. Ir Adana numirė. O, kaip nepasisekė iškart. Nu ir labai gerai. Ant sofas prigulė. Nu klausykit, aš tai noriu pašalinti patį pirmą. Man reikia mano instinktą. Visi stovim vienoj vietoj, vienas žmogus turi keksiuką. Viskas aišku, gerai, čia visi vaikšta. Džeinė stovi viena tiesiog kažkur kampe virtuviai. Aš gelbėtoja. Na gerai, gal ne. Koks žudygas sakytų, kad jis gelbėtojas? Aš manau, kad čia gali būti Alabas. Jeigu ne Džeinė, tik pabandyk tu Džeinė dabar. O, gerai, nu žiūrim, ką turim dabar. Aš noriu dabar kalbėti kuo daugiau su jais, kad viską išsiaiškint. Sabrinas nebėra.
Viskas aišku. Kažkas įtarė Omarą, man atrodo. Kažkuris yra blogas. Adana, Omar. Viskas aišku. Gerai, Omaras. Reikia komunikuoti su jais. Aš nežinau, ar tai bus blogiau man ar geriau, bet aš noriu pasistengti. Gerai, sako Omaras. Jis nužudė Sabriną. Gerai, bandom. 40 sekundžių mes tik dabar turėjom pradėti kalbėti apie tai. Nu, Omarai, kalbėk. Ką galiu pasakyti? Ar jis bandys apsiginti? Ar jis tiesiog tylės kaip kiekvieną kartą? Beviltiškai stacijai vyrukas nei žodžio neištarė. Nu ir gerai, jeigu jis nekalbės ir tiesiog pabėgs toliau, aš jau tada žinau, kas šiandien toks. Gerai, Omaras ką tik pasakė, kad ne. Tai tada mano antras variantas būtų žmogus, kuris kaltino Omarą, gali būti jis žudikas, nes bandė kažkaip apsiginti ir nukreipti dėmesį. Nu gerai, įstikinsim. Dabar įstikinsim. Kas jis toks buvo? Tai, o kai mums sužinojot, ar mes jau pašalinam žudiką ar ne, neturėtų parodyti. Gerai, čia jis tada, čia jis tikrai. Niekas dabar nemirs. Ai, tai jeigu niekas nemiršta, mes reiškia pašalinam žudiką jau? Nebent dar kažkas iš mūsų yra blogoji komandai. Nes čia ne tik žudikas gali būti, čia gali būti blogasgi komandas dar. O koks mūsų tikslas? Pašalinti blogą komandą. Džeinė, gelbėtoja. Ji išgelbėjo labą, žiūrėkit. Sugrįžo vyrukas atgal. Geroji komanda laimėjo, nes mes pašalinom blogą komandą. Negali būti. Negali būti. O taip. Gerai, išdygas buvo Omaras. Viskas baigta. Ji tikrai buvo gelbėtoja. Eik, tu net nebejokaukit. Net nebejokaukit. Mes laimėjom iš kart, tas vyrukas žinojo. Kaip jis žinojo iš viso? Jis tikriausiai buvo kažkoks ekstrasensas, aš jums sakau, aš nespėjau pažiūrėti, kas jis toks. Jis profas, aš negalvoju, kad aš toks laimingas dar bus. Jis išgydė man depresiją ką tik. Aš noriu pakartoti, viskas, aš noriu pakartoti šitą raundą. Gerai, užkins, kad vėl tam pačiam žemėlapį, bet aš detektyvas ir aš geroji komandai. Aš netgi lyderis gerosios komandos. Gerai, tai aš ką gaunu, tai aš gaunu užuomenas, man parodo 2 ar 3 žaidėjus, kurie gali būti blogi liktais. Ir aš tada gaunu tas užuomenas naktį. Viskas aišku, jinai šnipas, ką tik išsidavė. Gerai, tai jeigu aš gaunu 2 ar 3 žmonės kaip užuomenas, tai aš žinau, kad ji yra šnipas, tai nebus žudykė, o man reikia pašalinti žudyką. Ir mūsų per daug. Aš detektyvas, na va, tiesiog galiu iškart pranešti žmonėm, jeigu mane pašalins. O pala, ne! O ne, mane prakeikia ką tik. Aš ką tik parašiau visiem, kad aš detektyvas, aš norėjau žurnalą parašyti savo. Gerai, kažkas galėtų dar pranešti apie savo rolės, kažką, aš norėčiau sužinoti daugiau. Aš, kadangi detektyvas, aš turiu viską išsiaiškinti. Ir aš, pala, aš turėjau gauti užuomenas, aš praleidau užuomeną naktį. Gerai, pašalinam žmogų. Kaktusas. Mane patinka kaktusai, tiesiog aš nežinau. Quinn? Pala, kas jinai tokia, pala, kur jinai yra iš vis? Mes turim tokį žaidėją, tokiu vardu, pala. Taip turim. Ir jis rašo, kad ne, jinai nežudykė. Mes pašalinam Kimlį? Aš nesmau, kur mano balsavimai visi, aš nei nebalsavau, ką tik nieko, aš per daug nukreiptas. Mano dėmesį tiesiog nukreipia, kiekvienas dalykas. Aš noriu pabandyti ją pašalinti, pala, jeigu man išmės dabar ją kaip kokią, kaip užuomeną. Opa, gerai. Inda, Džo, Luki. Iš kur? Aš net nematau tų žmonių, pala, kur jie? Inda stovi čianai prie pat, gerai, Lūkis. Lūkis vaikšta iš kambario į kambarį. Džo numirė? Džo nebėra, tai Lūkis arba Inda. Gerai, gerai, aš visiems pranešiau, kad Inda gali būti žudikė, jeigu mano užuomenas nemeluoja. Gerai, jeigu jas dabar nepašalins ir jis žudikė, aš myris. Mane iškart nužudys už tokį žodžius jinai. Viskas, viskas, dabar jeigu ne jie, prašau. Mes turim laimėti vėl, aš gerai komandai, aš prašau. Aš detektyvas, mano smegenis veikia. Tai arba Inda, arba Lūkis buvo. Lūkis, aš sakau, tai jis. Veronika numirė, kriaukliai, viskas aišku. Aš net neįtariu jas. Čia viskas baigta. Jie gali manim pasitikėti iš mano išvaizdas tiesiog. Tai viskas, dabar Lūkis negali mūsų pražudyti, aš nežinau, kad jis manęs nenužudė. Nu kągi, Lūki, buvo labai malonu su tavim dirbti. Metas keliauti namo, vyruk. Nebent ne, nebent dar yra kažkas blogoji komandai, tai mes tiesiog pašalinam blogosios komandos narį. O žudikas dar pasilieka, tai čia blogai pasibaigs. Nu kągi, viskas, nebėra vienas žmogaus. Aš kur ta muzika, nagi prašau. Ne, mes tikrai dar visų nepašalinom, negali būti. Gerai, niekas nemirė. Niekas nebuvo nužudytas. Niekas nemirė šią naktį, nu tai gal ir nelaimėjom. Kažkas dar blogai komandai vis tiek yra. Tik tai aš nežinau, kuris. Queen, aš sakau, tai gali būti jie. Kažkada apie ją buvo kalbėję kažkas, aš manau, kad tai gali būti. Aš pasitikėsiu savo vyručių kaktusu ir sakysim, kad Sabrina. Dašonas kažkoks tenai va, šitas va. Vat aš nežinau dėl jo. Aš medikas. Aš nežinau kodėl, bet šitas raundas man mano mėgstamiausias kažkodėl. Aš detektyvas, aš beveik nieko neveikiu. Man tiesiog patinka kalbėti su štai žmonėm. Mes galim
balsuoti, pakalbėti, išsiaiškinti, kas mes esam tokie. Nebent tai kaktusas bus. Aš nežinau, jis gali mus visus apgauti ant pabaigos. Bet aš čia tikiu iš tikro. Aš manau, kad dabar, jeigu nebuvo Queen, bus Ariela ir mes 100% laimėsim šitą raundą. Aš žudikė? Tai mes žudikę nebuvom pašalinę dar? Negali būti, mums pavyko. Mes laimėjom. Aš galvoju, mes jau seniai pašalinom žudiką. Bet tikriausiai, kad mes pašalinom iš blogos komandos žmogų kažkokį. Eik, tu Queen buvo žudikė. Kažkas tai buvo pasakęs nuo pat pradžių. Nei vienas iš jų nemelavo. Tik tai Queen melavo. Aš negaliu patikėti, čia buvo mano mėgstamiausias raundas. Tikrai rekomenduoju šitą žaidimą aprašyme. Grupės nuorodą irgi aprašyme, galit Maikį nusipirkt. Aš tikrai dar čia nesugrįšiu.